Yra buvę ar nėra buvę? Rungtynių metu baisus norėjau į tualetą. Nėra buvę. Yra buvę, bet... Yra buvę, na. Yra buvę. Ir man. Tai kai būna tėvai, turi galvoti, negaliu sakyti, gan turbūt negaliu sakyti šito, kai man mažesnis būdavo. Dabar jau, manau, nėra nieko nekeičia. Man irgi taip pat apie tėvus artimų žmonės. Taip pat, kad šiek toks padidėjęs jau dalys tampa. Nėra buvę, vartus nesmugiuoju. Gal ir buvę, jaučiu. Yra buvę. Tai ne toks kabinimo būdas. Yra buvę, bet į rinktinę ir klubą. Gal daugiau klubą, bet yra buvę. Galim pasakyti, kad yra buvę. Yra buvę. Yra ir man buvę. Ne, pavyzdžiui, kaip eini, nežinau, čia galima taip sakyti, bet pavyzdžiui, eini į diskoteką ar dar kur nors, pavyzdžiui, klausia, kas tu toks? Sugalvoji kokį vardą, sakai, tada gal tai tavęs iškart net pažįsta, pavyzdžiui, daugiausiai tai Italijoje, Lietuvoje tai nieks nieko nesako, bet Italijoje tai dažniausiai yra diskoteka, kad tu čia futbolistas, kas toks, ne, aš ten vikrintasas Karabasas ir viskas ten, ir praeini ramiai, nieks ten nei nuotraukų prašo nieko. Tas yra buvo daugiau, tai... Aš tai galbūt labiau draugų rate, tokiu labiau jogo principu. Prisistatydavau ne savo vardu, ne savo pavardį. Visada. Kur tik įmano, ten su policija visą laiką, tai aš žaidžiau tenai, specijoj, žaidžiau Sampdorijoj. Policija taip pat, man irgi taip pat. Žaidžiau už Lietuvos rinktinę, čia gal atsiprašau, taip, ir visą laiką. Vis tūzas, iš karto tūzas ant stalo. Būtent, pavyzdžiui, Monake, tai būtent veikia šitas, kad tu būtent žaidė, mano akis. Greičio... Sakykime, yra buvę. Bet neapsikėčiau, kad draugas vairavo, nes kai sustabdė, tai reikia sakyti. Kai keleivės įdynės, jas taip sakyti, kad vairuotų nebuvo. Ne, nėra buvę. Pas man irgi nėra buvę. Per šimtinius laiką... Gal, kai būdavo... Gal pradinėse klasėse. Kai būdavo mažiukas, jau šitirmi nebūdavo. Pas mane būdavo, kai būdavo gal tokį... Nežinau, kaip ir ta ten tai lagės. Gal, kai būdavo. Čia, ne, prašumtynės laiką profesionaliai, be nesąmonių, be niekas.